Aš bijau net, kai mani pirštą durė. Tai čia nežinau, kas bus. Aš galvau, kad spėlės labiau, bet dovanų dar. Sakė, mažiausiai 2 valandas nemėjus. Ir ta moteris tokia faina buvo atšakės. Kodėl norite duoti kraują? Nes mes norime padaryti kažką gerą savo gyvenime. Gelbėti kam nors gal gyvybę. Gal kam nors tai padės. Pirmą kartą donoru buvo. Bučiuotis. Eik, pasikabinsiu. Gerai, man nesvarbu, man svarbu, kad jūs sveriat 50 kg gerų, aš matau. Ir jūs to kraujo turi. 3 kg. Ar jūs suprantat, kodėl čia?
kodėl jūs norite tą blogą padaryti? Aš noriu. Tam gerą padaryti. Bet jūs esate suprantat per mažytę, per smulkutę duoti kraujo. Viskas.